Music. Sveiki, mes esame klube Funky Monkey ir šalia manęs yra grupė Fuse Mark. Kaip sekasi? Neblogai. Ir jūsų grupė labai dažnai lygina su Björk, Sigur Ros ir netgi Pink Floydais. Džiugu, kad lygina su tokiais muzikantais, bet nu, čia buvo palyginimas, man atrodo, čia prodiuseriai iš tikrųjų. Tai dar, aš mačiau Mogvai ir mačiau Björk gyvai. Pas, manau, kad kitaip atrodom ir kitaip duodam viškai kitą impulsą. Jūs esate pasakę, kad jūsų įkvėpėjai yra Jėzus Kristus ir Bilas Geitsas. Nu, mum bendrai, iš tikrųjų, mes kažkaip bendrai atsakinėjome klausimus. Bet tai buvo tiesiog du kraštutinumai. Ir jūsų grupė yra pripažinta pačių įdomiausių muzikinių projektų Pabaltyje. Kaip manot, kodėl? Man atrodo, daugiau piarinis žurnalistų, kažkoksai sugalvotas mūsų įvaizdis. Nu, iš esmės, tai mes patys galvojom, nu, patys nematėm, kas daro kas nors panašesnio, arba bent jau bandytų vizualiką apjungti elektroninę muziką, apjungti gyvą alternatyvę muziką į vieną. Gal dėl to žmonėm atrodo, kad čia toksai naujas, dar nematytas Pabalty reiškinys kažkoksai, dėl to ir vadina. Vizualizacijos yra labai svarbi su pasirodymo dalis. Kas liktų iš grupės Fuse Mark, jeigu jų nebebūtų? Liktų įdomus muzikinis projektas. Tiesiog. Kaip nusprendėte sujungti ir elektroninę muziką, ir gyvą atlikimą, ir taip pat vizualizacijas? Atsirado tai, kad atsisėdom ir nusprendėm, kad mūsų pasirodymas turi atrodyti unikaliai. Turi atrodyti įdomiai ir iš karto duoti žmogui žymiai daugiau, negu jisai pripratęs matyti koncertuose. Kaip tos vizualizacijos yra ruošiamas? Kur mes labai dažnai aptariam ir einam link to, kad rašome maži scenarijai ir kažkokios scenikės ir scenos, kurias galim filmuoti ir apdirbti. Labai sudėtingas procesas, nes gimsta muzika ir Stasys iš karto ten sužino, kad vat, atsirado nauja dalis, pavyzdžiui, daina atbėga ir iš karto pradeda mąstyti, kas čia, apie ką čia, kas čia turi būti. Arba kai rašome lyriksai, mes irgi bandom prisirišti ir, nu, kažkaip, tai yra jau scenarijos dalis, jo. Darom tokį DVD, kurį siusim į užsienį, siusim festivalio organizatoriam, kadangi reikia pristatyti save. Mes darom ne dėl to, kad mes norim į užsienio rinką, mes darom dėl to, kad mes myli muziką ir, ta prasme, savo. Norim to laikyti tik Lietuvoj. Jo. Ir tik Lietuvoj. Ir sudominti žmogų užsienį lengviau tokiu būdu. Nes Lietuvoje galima atvažiuoti, paduoti ir pakviesti į koncertą žmogų. Tiesiog aš labai daug kartų girdėjau iš jaunų atlikėjų tą standartinį atsakymą, kad mes ten vis tiek niekam nebūsim įdomus. Užsienio, man atrodo, biškai kitaip žmonės vertina muzikantų. Užsienį yra neįdomu, iš kurios tu šalies esi, jam yra įdomu, ar tu gerai groji, ką tu darai ant scenos, kaip tai atrodo, ir reikalavimai yra maždaug tie patys. Ar tai būtų grupė iš Suomijos, ar iš Londono, ar iš Lietuvos. Lietuvoje visai kita situacija. Čia publika žiūri į muzikantus pagal tai, iš kur jie jo, ir vertina pagal tai, kas apie juos prašyta. New Music.